Labą dieną, su jumis aš, Gidūnė profesorė Dalia Cekmokienė, ir pakalbėsime chlorofilą. Chlorofilas tai žalioji augalų energija. Mes dažnai apie jį girdime, dažniau perkam kaip papildą ir neįsivaizduojam, dėl ko mums reikia jo. Jeigu perka pušų spyglių, tai dažniausiai dezinfekcijai, nežinau, kad pušų spyglių chlorofilė dar yra ne vien chlorofilas, tame užrašas chlorofilas, bet kadangi jis išgautas iš pušų spyglių, tai likę kitų pušų spyglių ekstraktų, dezinfekuojančių medžiagų, bet ir pats chlorofilas pasižymi šiek tiek antibakterinėmis savybėmis, nors labai menkomis. Jis visai netam duotas mum. O kodėl mes pasižiūrim visur žalia, žalia, žalia? Vasara žalia spalva. Jeigu išeisim mes į laukus, jie žali, jeigu ten, kur neauga daržai, aišku, pievos, mūsų miškai žali. Ir kas priduoda tą žalią spalvą? Pigmentas chlorofilas. Žalia spalva rytų filosofijoje tai širdies mūsų čakra. Ne raudona, o žalia. Tai ir išmintis tam tikra. O mokslo požiūriu pažiūrėsime, kas yra chlorofilas, kas yra žalia spalva, kas šis nuostabusis pigmentas, kokia jo cheminė formulė ir kodėl jį reikia gauti pagrindinė ne kaip papildą, o su žalumynais ir ką jis duos mūsų organizmui. Taigi, tai yra žalias pigmentas augantis augaluose, labai geras jis yra dumbliuose ir kai kuriuose bakterijose. Jis sugeria saulės šviesą ir dalyvauja fotosintezėje. Būtent chlorofilas, kaip sakiau, žalią spalvą žolėms ir spygliams. Žalios lapinės daržovės. Čia taip pavaizdavau želmenį. Dabar apie chlorofilo molekulės sandarą. Matote, vienoj pusėje yra chlorofilas, o kitoj pusėje hemoglobinas. Chlorofilo molekulės centre yra magnis, o hemoglobino geležis. Magnį pakeitus geležimi gausime hemoglobiną. Taip, ir matote 4 azoto atomai. Tai irgi daug ką mums pasako ir panagrinėsi. Azotas, anglis, vandenilis, deguonis, kaip ir visose organinėse formulėse, išskyrus tai, kad azoto labai mažai, kur yra baltymuose. Tai iškart peršasi išvada, kad jeigu valgysim daugiau chlorofilo, kepenim galbūt bus geriau sintetinti, pakeičiamas tas vadinamas amino rūgštis, kurios sintetinamos kepenyse ir nebūtina jų gauti su maistu. Nes visų kitų atomų pilna, gal mažiau šiek tiek azoto, nors yrant vyksta tautofagijai, vyrant organėliams, jos sudarytos iš baltymų ir išsiskiria ir azoto atomai. Tai porfirino grupė, vadinama šitas hemoglobinas ir chlorofilas chemiškai. Ir yra skirtinga šviesos sugertis. Kaip skirtinga šviesos sugertis veikia atskirus izomerus, priima mūsų maisto atskiras molekulės, atskirus mūsų neutronus mokslas tik nagrinėja. Dar yra ir C ir D, o maisto papildai gaminami iš chlorofilino vandenyje tirpios chlorofilo formos. Taigi A ir B pagrindiniai augalų žalieji pigmentai fotosintezės procese svarbiausia vaidmenį dalyvauja, jie sugeria saulės šviesos energiją ir paverčia į cheminę energiją, struktūra bei funkcijomis šiek tiek skiriasi. A efektyviausiai sugeria raudoną ir mėlyną šviesą, jūs matote bangos dažnį. B sugeria artimesnę mėlyną ir oranžinį šviesos bangas. Manoma, kad A daugiausiai yra ir šiek tiek tai įtaka funkcijom, kaip sakiau, skiriasi chlorofilo A ir B, nors mokslo dar tik tai nagrinėjama. Labai vertinami pušų spygliai. Iš pušų spyglių skirtas chlorofilas dar turi labai daug eterinių aliejų, fitoncidų ir antioksidantų. Aš žinau, kad mano ir pati močiutė, kai pirmais metais Sibire išvežta rudenį žiemą, nelabai turėjo to maisto išskyrus miltus, tai jinai pušų spyglius rindavo, gerdavo, pakramtydavo ir neturėjo to vadinamo skorbuto. Ir tai buvo dezinfekcija, apsauga nuo siaučiančių tuo metu lygų. Ir labai tai gelbėjo
išsekintą organizmą. O šiaip spyglių ekstraktai tradiciškai vartojami kvėpavimo takams ir organizmo tonusui palaikyti, bet jie labai labai valo aplinką. Taigi, jeigu mes pušis kažkur pakelyje nuskabysim jaunus pušų spyglius, tai tikrai savo naudos neduosim, bus labai daug švino, kitų toksinų. Žiūrint, kiek metų auga augalas, ar jis senas, jau kažkada buvo į benziną ir švinas dedamas. Kaip chlorofilas veikia organizmą? Iš vis žalieji augalai visi turi daug antioksidantų, mineralų ir skaidulų. O chlorofilas gali mažinti oksidacinį stresą. Tai žalia spalva, jis skiria pigmentų. Jau minėjau, kad antioksidantai ankstesniuose savo videose tai labai svarbios molekulės, kurios apsaugo nuo senėjimo, tarsi užlopydamos tos plėšikiškas molekulės, vadinamas laisvasis radikalas, kurie ardo mūsų organizmą, ypač sukelia sunkes lėtines infekcinės ligas, sąnarių, raumenų netgi gali kai kurias autoimuninės, labai daug įvairių dalykų. Raumenys galbūt tiesiogiai neardo, bet vis dėlto iš baltymų sintezės mechanizmo irgi išplėšiamos kai kurios molekulės ir suardoma visa struktūra. Ir nėra dar mokslo įrodyta, bet tyrinėjama ta savybė, ar radikalai nesukelia tokių ligų kaip DNR pažaidai, kas vėliau baltymų sintezė galėtų atsiliepti kaip tokios baltymų molekulės, kurios jau yra netaip besidalyjančios ir gali sukelti autoimuninės ligas ir netgi onkologiją. Chlorofilas taigi mažina tą oksidacinį stresą, nauda žarnynų bendrai savijautai, dažniausiai gaunamas iš viso augalo, ne vien chlorofilo. Yra labai daug mokslinių straipsnių. Aš supažindintų jūs su ta chlorofilo nauda ir šiek tiek su tuo, kaip reikia vartoti tuos žalius augalus, nors reikia labai daug domėtis pačiam. Ir štai kai išsiaiškino mokslininkai, nors chlorofilas arba chlorofilinas gryni, prastai įsisavinami, jis jungiasi labai daug su vėžį sukeliančiomis cheminėmis medžiagomis arba sąveikoje su mumis ir užkerta kelią vėžiui. Taigi valo ne tik tai orą, bet ir mus. Valo kraują, apsaugo virškinimą traktą, kepenis, inkstus, tai valio. Ir dar yra antioksidantas. Taigi, jeigu čia liaudyje, taip medicinoje nėra galbūt iš vis tokio žodžio valo. Tai regeneruoja, apsaugo, padeda atsikratyti sunkiųjų metalų, tai sunkių metalų tai daugiausia pektinai. Chlorofilas ir imunitetas. Taigi žalios daržovės ir laukiniai augalai aprūpina vitaminų C, folatais, antioksidantais ir, aišku, gerina imuninės sistemos veiklą. Nors tai dar vyksta tyrimai. Siejama su geresnė mitybos kokybė. Šiek tiek ilgesnį laiką vartojant, jeigu kraujo pH yra ties viršutinė riba, tai yra 7,35, tai gal pašarmins iki 7,40. Ypač svarbu, kad jo sudėtyje atsakiau natūralaus magnio ir azoto. Apie kepenis, apie tai, kaip jos sintetina aminorūgštis, apie tai, kaip jos suriša blogąjį cholesterolį ir aminovidį. Viena yra aminorūgščių gamykla, o kita, kaip jos suriša kepenį. Apie magnį taip pat bus atskiras video. Ir jūs jį pasižiūrėkite, užsidedat, kaip išvengti ligų, kodėl magnis būtinas sveikatai, tai mano kanale rasite. Nes tai yra chelatinis tikrasis magnis, kaip bisglicinatas, geriausia magnio forma. Tai ir čia yra sujungtas su organinėmis medžiagomis ir labai gerai organizmą įsisavinama. Suvalgytas chlorofilas nėra vien pagrindinis magnio šaltinis, iš kitur dar jo gaunam. Tačiau žalios daržovės dažnai turi nemažai magnio. Magnis svarbus nervų sistemai, raumenims ir kaulų būklei. Labai daug reakcijų dalyvauja. Baltymų sintezei. Ir jau minėjau, kad labai svarbus organizmo detoksikacijai chlorofilas. Prijungia tam tikrus toksinus žarnyne. Žalios daržovės taip pat dėl antioksidantų ir skaidulų labai gerai kepenim. Chlorofilas labai gerai kepenim.
kepenys natūraliai detoksikuoja tada pačios, jeigu jos sveikos organizmą. Ir taip irgi detoksikacijos ta geroji grandinė yra priklausanti nuo pilnavertės mitybos ir kad būtinai į jas įtrauktumėt žaliųjų kokteilių. Tai yra žolės su kažkokia kita skania jum daržovė, melionų, arbūzų. Ir chlorofilas šiaip nėra kažkokia stebuklinga detoksikacijos priemonė. Iš viso jų neegzistuoja galbūt. Tuo įvairesnis maistas. Baltymai gerieji, riebalai, angliavandeniai gerieji, tai yra lėtai skylantis ir duodantis angliavandenius lėtai skylančius į gliukozę, į Krebso ciklą ir palaikantis kūno temperatūrą. Tai pagrindinė mūsų maisto funkcija. Reikia naudoti kuo įvairesnį maistą. Kai pasakau kuo įvairesnį, tai visi žinot, vėl tas pats grįžtam baltymai, riebalai, angliavandeniai, vitaminai ir mineralinės medžiagos. Chlorofilas kažkas iš fantazijų. Antioksidantus tik dabar pradedu kalbėti. Chlorofilas kartu yra antioksidantas, yra pigmentų. O reikia visą spalvų paletę gauti. Kur randama daug chlorofilo? Tai ką liaudis nuo seno vartoja kultūrinės, galima sakyti, tas, kas yra mūsų darželiuose, petražolės, krapus, svogūnų laiškai, špinatai, rūkolo, lapiniuose kopūstuose. Ir laukinė žalelė, žliūgės, dilgėlės, kiaulipienės, spigliai. Jau minėjau spigliuočių chlorofilą, kviečių želmenis, spiruliną, dumblį. Jis dar daug kitų savybių gerų turi. Spiruliną. Ir kelis receptus, kas gal šiek tiek ir prieštarauja mano visom nuostatom. Pavyzdžiui, sauja žliūgių, bananas, melionas, obuolys, vanduo arba kokoso vanduo į trintuvą ir matot, koks skanus kokteilis. Galima vien iš žliūgių ir meliono. Bananas, obuolys nekenks. Ir mandarinas nekenks. Plakti apie minutę. Gerti iškart, kad išliktų kuo daugiau veiklių medžiagų, jos nesuskiltų. Tai labai paįvairina mitybą, ypač vasarą. Užkandis vaikam, jeigu skanesnis pagrindinis komponentas, ten su bananais, su žemuogėm, o žliūgių tik šiek tiek, tai čia vaikam ir desertas. Krapų ir petražolių kokteilis. Neradau atitinkamo paveikslėlio čia, nes čia petražolės, krapai, agurkai ir citrina. Ir dar vanduo. O čia dar matom, kad galima irgi obuoliai ir bananą dadėti. Ledukų nepatarsiu. Aš taip tiesiog radau, kad įdėti. Užsienyje deda, kur labai karšta, kad tipo žmogus atsivėsintų. Pušų spiglių arbata. Jauni pušų spigliai, karštas 90-95 laipsnių, bet neverdantis vanduo, šaukštelis medus. Spiglius nuplauti ir susmulkinti, užpilti 70-80 vandeniu, tegu išmirksta 10-15 minučių ir tiesiog šaukštelis tų spiglių, nedaugiau. Nes jeigu labai daug užplikom verdančio vandenį, tai turim po to nukošti, įskiria tokie sakai, jų daug nereikia. Jūs galite pasiskaityti savas arbatas daryti ir kitaip. Ir svarbios pastabos, chlorofilas nėra vaistas, nepakeičia gydymo. Jeigu tikrai jums surebėjusios kepenys, jeigu reikia kažkokių kitokių stipresnių papildų ar netgi vaistų. Svarbiausia įvairi augalinė mityba, laukinius augalus rinkti tik švariose vietose, nes dabar ir jie užteršti, ypač pakelėse. Pasitarti su gydytoju, vaistininku, sertifikuotu žolininku, kai vartojat žolinius augalus. Jų ypač nežinom. Aš vieną, Lietuvoje jų yra daug žolininką. Marių Lasinską radau nuotraukas, Kirkevičius, Bolvočiūtė, labai daug ir moterų yra jūsų krašte. Pasidomėkite, kas jums yra prieinama, pas ką nereikia toli važiuoti. Ir sudarys jums įvairių žolių kompozicijas, nes seniau ir gydydavosi ilgai žmonės ir pagydavo žolėmis. Ir lietuvių liaudies tai yra medicina. Taigi neužmirškime šito meno ir į savo žolininkystės meną dar pridėkime žaliuosius kokteilius. Tikrai stiprins imunitetą ir detoksikuos. O paskiau, turėdami stiprų imunitetą, mes turėsime galimybę turėti
sveiką, gražią senatvę. Jauname amžiuje juo labiau sirgti nederėtų, taigi saugokite save. Sėkmės visiems.